Labas vakaras, eteryje Dzūkijos televizijos žinios. Ačiū, kad žiūrite. Gretimų sklypų verslininkų konfliktai skundų forma gula ant savivaldybės pečių. Niekada nesinori imtis drastinių sprendimų, tiesiog norima geranoriškumo iš visų pusių. Alytaus rajone Dauguose paminėta valstybės diena. Dar kartą proga pabūt kartu, dar kartą susimastys, kas kiekvienam iš mūsų yra Lietuva. Naujasis Rotary klubo prezidentas susitiko su Alytaus vicemeru. Norėtum surasti bendrus taškus, rasti kažkokią bendrą rimtą idėją vieningą, kuri būtų iš tikro matoma ir girdima ne tik Alytuje, bet sakysim ir visoje pietų Lietuvoje. Rezultatyviajame mače dainaviečiai įveikė FA Šiaulius. Dviejų Jotvingių gatvėje veiklas vykstančių verslininkų nesutarimai įgauna pagreitį. Viena jų pateikė skundą savivaldybės vadovams, kodėl gretimo sklypo valdytojas detaliajame plane dar 2005 metais numatęs, kad gėlių kioskų neliks, nesilaiko įsipareigojimų. Tuo tarpu jau dešimtmetį gėlių kioską iš bendrovės Alytaus prekyba nuomojanti verslininkė šokiruota. Ji nežinojusi nei apie detaliojo plano sprendimus, nei apie grėsmės. Gėlių kioske dirba 5 žmonės. Alytaus Jotvingių gatvėje gretimuose sklypuose veiklas vykdančių verslininkų konfliktas tęsiasi ne pirmus metus. Visa tai susijęs su žeme, praėjimais, konkurencija. Dabar dėmesio centre šie kioskai. Alytaus miesto savivaldybės vadovai gavo skundą iš gėlių kioskų teritoriją valdančio verslininko, kad gretimo sklypo savininkas Alytaus prekyba dar 2005 metais detaliajame plane įsipareigojo šiuos kioskus iškelti, tačiau to nevykdo. Pagal detalų į planą, kuris tvirtintas dar 2005 metais, turėtų būti išnukelti nuo tos vietos. Ir tai jau yra, galima būtų pasakyti, dviejų juridinių asmenų klausimas. Savivaldybėje mes tik tai laikomės detaliojo plano, laikomės įstatymų, laikomės tvarkų. Juose šiuo metu yra vykdoma veikla, tačiau aš kaip ir minėjau, pagal detalų į planą jie turėtų būti nuo tos vietos pakelti, nukelti. Į tos, tuo tie asmenys buvo informuoti, nes savivaldybė šiuo atveju vykdo tiesiog detalaus plano reikalavimus, kuriuose yra reikalavimas išlaikyti 3 metrų atstumą tarp esamų pastatų. Anot Alytaus vicemero laikinai einančio mero pareigas Šarūno Klėgerio, savivaldybei sudėtinga kištis ar imtis mediacijos, taikaus ginčio sprendimo būdo dėl dviejų verslininkų nesutarimų. Gėlių tų kioskų eilė, kuri irgi turbūt šiuo metu pagal esamas galiojančias tvarkas, kaip turėtų atrodyti, prekybvietės turbūt nelabai atitinka ir prie to klausimo mes dar žinoma grįšime, bet šiuo metu yra klausimas yra dėl dviejų prekybos kioskelių, kurie yra šalia kelio prie paviljono. Šiuos kioskus iš Alytaus prekybos Petrutė Potelienė nuomoja apie 12 metų. Čia sukurta 5 darbo vietos. Moteris gėlių verslų užsiema apie 30 metų. Kokį mes čia, man aš sakau, aš nieko negaliu pasakyti, nes nežinau, pirmą kartą su tokiu reikalu susidūrus. Ir viskas. O ką galiu pasakyti, jeigu tu nežinai, ką tau veikti. Kad atėjo konkurentai ir nori tave sutrikti visai metu. Bet ar jums yra žinoma, kad tie kioskai greičiausiai jau nuo 2005 metų turėjo būti nugriauti? Ne. Aš pirmą kartą, kad žinas, buvom savivaldybė nuėjo, bet jie įsiaiškė situaciją, sakė, ir tada bus žinoma, bet kai bus žinoma, kad tai žinos. Bet mes, aš neturiu jokio tokų supratimo, kaip ten kas kur. Mes įdarę sutartį iki šių metų pabaigos. Ir kiekvienais metais, kai susidarytumėm, iki metų pabaigos, tada vis pratesi. Niekada nieks nieko man nesakė. Aišku, ėjo aplinkiniais keliais, gal ten kokios kalbos, gal lietų lygis negaliu pasakyti, ar čia teisybė, aš nesigilinau. Ir tiesiog mes visada sudarinėdavom sutartį su Alytaus prekyba patalpų nuomai. Antradienį Alytaus miesto vadovai susitiks su kioskus iš Alytaus prekybos nuomojančia verslininke Petrute Potelienė. Ieškos dialogo ir su Alytaus prekybos vadovais.
mano kaip atsakingo už infrastruktūrą ir kaip atsakingo vadovo nuomonė yra ta, kad turėtų būti laikomasi dėl talaus plano reikalavimų nepriklausomai nuo to, kas yra pareiškėjas, kas yra reikalautojas, yra prieš įstatymą, prieš tvarkas, prieš miesto tarybos sprendimus visi gyventojai yra lygus ir lygesnių, gal man būtų taip pasakyti, nėra. Tai šiuo atveju mes tiesiog informuojame, šiuo atveju mes rytoj aš turiu susitikimą su tai žmonėm, kurie prekiauja. Be abejo, bus kalbamasi, niekada nesinori imtis drastinių sprendimų, tiesiog norima geranoriškumo iš visų pusių. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Minėti Lietuvos valstybės dieną Alytaus rajono gyventojai tradiciškai jau 22-ąjį kartą rinkosi Daugose. Miestelio aikštėje buvo demonstruojami krašto amatai, vyko šventinė prekyba, koncertavo rajono kolektyvai bei žinomi šalies atlikėjai. Iškilmingame vakare paskelbtas ir 13-asis rajono garbės pilietis. Plačiau apie tai netrukus. Liepo 6-ąją visa Lietuva šventė valstybės dieną. Na, o iš vakarėse jau 22-ą kartą į Daugų miesto aikštę sugužėjo gyventojai iš viso Alytaus rajono, kur tradiciškai sugiedota ir tautiška giesmė. Šįsi kartu su lietuvių liaudės folkloro ambasadorė kilusi iš Dzūkijos dainininkė Veronika Pavilionienė. Šventės metu iškilmingai buvo paskelbtas Alytaus rajono 13-asis garbės piliečio vardas. Alytaus rajono savivaldybės tarybos sprendimu Alytaus rajono garbės piliečio vardas suteiktas pedagogui kraštotyrininkui iš Punios Petrui Džervui. Savivaldybės taryba šį vardą jam suteikė už nuopelnus Alytaus rajonui, kraštotyrinę bei visuomeninę veiklą, krašto istorijos puoselėjimą ir įamžinimą. Tai man visiškai netikėta, absoliučiai. Tik radau savo pavardę laikraštį ir paskiau sužinojau, kad įvyko tai, kas dabar va įvyko. Labai džiaugiuosi, stengsiuos ir toliau ves krašolyje darbą, tarnaut Puniai savo, kadangi aš esu puniškis, ten gyves, ten augęs, ten ir numirsiu greit. Žodžiu, ačiū labai puniškiam, kurie mane pasiūlė, ačiū visiems labai, kur savo balsais mane parėmė, labai džiaugiuosi. Alytaus rajono savivaldybės mero Algirdo Vrubliausko kvietimu kartu su Lietuva paminėti valstybės dieną atvyko užsienio partnerių delegacijos iš Baltarusijos, Gruzijos, Ukrainos bei Latvijos. Taip pat šventėje dalyvavo Seimo nariai bei kitų savivaldybių atstovai. Gera su jumis sveikintis visų lazdijiečių vardu. Be abejo, teisingas ir pagarbus sprendimas. Rajono garbės pilietis, karalius, pritariu kolegoms, bet labai nuoširdžiai kviečiu visus mus bendradarbiauti vardant mūsų Dzūkijos gerovės. Ir tai laimenama, įsivaizduojama karūna, puošia kiekvieno iš mūsų galvas ir širdis, kurie dirba vardant rajono Dzūkijos visos Lietuvos labo. Švęskime širdzingai, kaip tikri dzūkai, būkime laimingi, gražiosim šventės, kaimynai. Kaip teigia Alytaus rajono savivaldybės meras Algirdas Vrubliauskas, ši šventė tai ne tik puiki proga pabūti kartu, bet ir verčianti susimastyti, kas mums yra Lietuva, jos istorija ir ką mes kiekvienas galime padaryti dėl jos ateities. Na ypatinga, kaip ir kiekvienam lietuviui. Tai yra mūsų valstybės istorijos labai graži dalis ir pagaliau mes nesenai šventėm šimtmetį jau modernios valstybės.
Turim daug svečių, kaip ir visada, ir iš tos simboliškai taip ir iš Baltarusijos, ir iš Ukrainos, ir iš Lenkijos. Latvijos taigi lyg ir prisiliečiam betarpiškai prie istorijos savo tos didelės valstybės, kada buvo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorija labai didelė. Na, nesenai Liublino istorijos tam tikras, reiškia, minėjimas buvo Liublino mieste. Tai, na, kiekvienam lietuviui turbūt svarbu žinot savo istoriją, semtis iš to stiprybės ir pagaliau kurti tą modernę dabartinę Lietuvą. Nes iššūkių pilna, iš tiesų, Europos Sąjungos, čia yra privalumai, bet kartu ir iššūkiai, kad mes galim laisvai judėti, keliauti po pasaulį ir, žinoma, vienas kitą pamatyti turbūt reikia. Yra tokia proga reta dauguose, kur mes jau, kaip girdėjau, 22 kartą tą darom. Tad tiesiog tai dauguose iš tiesų, kaip istorija rašo, ir kunigaikščiai čia buvo apsistoję, ir medžioklės vyko. Tiesiog dar kartą proga pabūti kartu, dar kartą susimąstys, kas kiekvienam iš mūsų yra Lietuva, kas mums kiekvienam iš mūsų yra istorija ir ką mes kiekvienas galim padaryti dėl tos valstybės Lietuvos, dėl savo bendruomenės, pagaliau dėl savęs. Viso šventės metu šurmuliavo šventinė prekyba, veikė senųjų amatų dirbtuvės, ateik, išbandyk, išmok. Šventėje netrūko pramogų ir mažiesiems šventės dalyviams, o daugiškius ir visus svečius linksmino žinomi Lietuvos atlikėjai Laima Žemaitytė. Taip pat Ruslanas Kirilkinas. Švietė šventinis fejerverkas. Vilmas Labačiauskienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. ...2019-2020 metų kadencijai naujojo Alytaus Rotary klubo prezidento išrinktas šio klubo nariu jau 18 metų esantis aplinkosaugininkas Jaunius Janonis. Pirmadienį aptarti būsimų labdaros renginių jis susitiko su Alytaus vicemeru, taip pat rotariečiu Šarūnu Klegeriu. Prieš keletą dienų naujojų 2019-2020 metų kadencijai Alytaus Rotary klubo prezidento inauguruotas Alytaus aplinkos apsaugos inspekcijos vyriausiasis specialistas Jaunius Janonis susitiko su taip pat Rotary klubui priklausančiu Alytaus vicemeru Šarūnu Klegeriu. Jie du aptarė, kokius labdaros renginius galėtų organizuoti. Susitikimo metu norimasi pasikalbėti apie jų veiklos gaires, ką jie planuoja daryti, kokias akcijas vykdyti, kokius renginius daryti ir įvairių kitus dalykus. Dėl to atsiminkime vien tik tokius darbus, tiek Rotary, tiek Zonta klubų, tiek Lions klubų mūsų mieste, kaip,
kaip kiemelis ligoninės, kaip instrumentas, kurio groja fortepijonas, kurio groja muzikos mokyklos vaikai, įvairių kitų begalės iniciatyvų, kurios labai reikalingos mūsų miestui. Naujasis Rotary prezidentas šio klubo nariu yra kone nuo jo įsikūrimo pradžios. Mūsų klubas šventė 20-metį pernai metais, Rotary klubas, ir aš praktiškai beveik nuo įsikarimo, tai 18-19 metų aš esu klubo narys, šiaip pagal įstatus, pagal tai keičiasi kas metai prezidentai, vyksta rotacija kas metai, o kad reikės daug įdėti, aišku, visuomenės pareigos ir aišku, jis nėra lengvos, ir kad reikės įdėti daug darbo ir atims daug laiko ir laisvo, tai čia iš tikro tas bus reikalinga ir kitas dalykas vėl yra tam tikri idėjos, tam tikri darbai, kurie norisi, kad žmonėms būtų gerai, kad galėtum kažkuo tai prisidėti prie miesto gerovės, prie žmonių gerovės. Vienas iš naujojo Rotary klubo prezidento tikslų – atgaivinti ankstesnių tradicijų labdaros vakarą. Kažką naujo sunku gal ir pasakyti, tikrai labai norėtųsi atgaivinti, aišku, sutartinai kartu su Lions klubais, su Zontos klubu, norėtųsi atgaivinti bendrą labdaros vakarą, kuris lyg tai ir buvo aprėmęs, bet nu, kaip pavyks. Nes norėtum surasti bendrus taškus, rasti kažkokią bendrą rimtą idėją vieningą, kuri būtų iš tikro matoma ir girdima ne tik Alytuje, bet sakysim ir visoje pietų Lietuvoje. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Kriminalinių įvykių apžvalga tęsia dabar žinias. Liepos 6 dieną gautas moters pareiškimas, kad Alytuje jaunimo gatvėje išlaužus buto duris buvo patekta į vidų. Pavogti grynieji pinigai ir aukso dirbiniai. Liepos 6 dieną apie 18 valandą kelyje Alytus įrėjai Mankūnų kaimo ribose patikrinimui sustabdytas automobilis Volvo XC70, kurį vairavo neblaivus vyras. Automobilio bagažinėje rasti 4 juodi maišai su daugiau kaip 2000 pakelių kontrabandinių cigarečių. Vairuotojas sulaikytas ir uždarytas į reštinę. Liepos 7 dieną apie 4 valandą Varėnoje patikrinimui sustabdytas automobilis Audi A4, kurį vairavo neblaivus vyras. Vairuotojas sulaikytas ir uždarytas į reštinę. Liepos 7 dieną gautas vyro pareiškimas, kad Varėnos rajone Dubininko kaime pro langą įsibrovus į namą iš vidaus pavogtas nešiojamas kompiuteris, echalotas, ausinės ir mobilaus telefono įkroviklis. Nuostolis 375 eurai. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Vakar Alytaus stadione Dainavos futbolininkai priėmė futbolo akademijos Šiaulių komandą. Pirmos lygos susitikimai dramatiškai pergalę iškovojo mūsiškiai. Pasakoja Marius Šagunevičius. Alytaus Dainavos futbolininkai pirmoje sezono dalį baigė pergalingai. Vakar Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos rungtynėse mūsiškiai namie 2-1 pranoko turnyrinės lentelės kaimynę FA Šiaulių komandą. Rungtynių pradžioje be ekipos apsikeitė aštriais išpuoliais, bet netrukus iniciatyvą tvirtai perėmė Dainava. Šeimininkai atakavo dažnai ir įvairiai, kėlė daug kampinių, tačiau niekaip negalėjo pramušti sutankintos varžovų gynybos. Ledai pajudė po pertraukos. 52 minutė šiaulietis Vaidas Viktoravičius po grubios gynėjų klaidos pelnė pirmąjį varžybų įvartį ir išvedė svečius į priekį 0-1. Po kelių minučių reikimų metu atsiradęs tarp varžovų vartininko ir gynėjo išlyginamąjį įvartį pelnė Dainaviškis Rokas Lazdinauskas. Atrodė, kad susitikimas baigsis lygiosiomis, tačiau su tuo nesutiko visą mačą reidais kairiųjų kraštų Šiauliams grasinės Dainaviškio legionierius Jose Luisas Balanta. Jo 89 minutė atliktas reidas į varžovų baudos aikštelę baigėsi pergalingų įvarčių, kuris leido Dainavai pergalę užbaigti pirmąją sezono dalį – 2-1. Mes ir vėl laimėjome. Prieš Mažeikius įmušėme vėlai, tačiau jie paskui įmušė. Šiandien varžovai mums to nepadarė. Šiandienos rungtynės buvo puikus pirmosios sezono dalies finišas. Noriu padėkoti Dzūkų tankams, kurie visada mus palaiko, taip pat fanams Alytuje. Nugalėjome bangą svečiuose, dabar Šiaulius, tad manau į 2 savaičių pertrauką išeiname geros nuotaikos. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.
Iškart po žinių nepraleiskite laidos Tai sportas. Gražaus vakaro su Dzūkijos televizija. Rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Antradienio naktį lietaus klius daugeliui rajonų. Klaipėdos, Marijampolės ir Alytaus apskrityse vietomis lis smarkiai. Dieną Lietuvoje lankysis trumpalaikiai lietus, kai kur juos lydės perkūnija. Atsiras daugiau pragiedrulių. Vidutinio stiprumo vėjas rinksis šiaurės vakarų šiaurės kryptį. Artimiausią naktį oras Alytuje atvės iki 12, Kaune ir Vilniuje 11, Klaipėdoje iki 13 laipsnių šilumos. Įdienojus termometrai rodys Alytuje ir Kaune 19, Vilniuje 18, Klaipėdoje 17 laipsnių šilumos.